Šinsko žmona prabilo apie jų dviejų skyrybas. Sprendimas dėl mylimo vyro palikti gerą gyvenimą Airijoje buvo didžiausia Rūtos Gajauskaitės gyvenimo klaida. Aš palikau tą gerą gyvenimą, patogų ir tikrai tvirtą ir su tikrai gera ateitim. Viską palikau ir dabar aš jau nieko neturiu. Nei vyro, nei kažkokių tai pinigų, ar ne. Vietoj prabangaus gyvenimo su žvaigžde, darbas prekybos centro kasininkė. Čia tik tai skyrybos ir tarkim, aš sėdžiu kasoje, o žmonės, o čia ji, ir taip žiūrėdavo į mane, tarsi aš daryčiau kažkokią tai nuodėmę. Būdavo, aš nubėgu greitai, netgi raminamų įkalų ir tada einu dirbti. Sveiki! Su jumis gyvenimo būdo laida apie tėvus kasdienybės herojai. Šiandien mes esame Jonavoje, mieste, į kurį mūsų pašnekovė Rūta Gajauskaitė atvyko dėl meilės Arvidui Vilčinskui. Tačiau jų meilė truko vos 2 metus, o po skyrybų Rūta gyvenimą pradėjo nuo nulio. Pramogų pasaulio užkulisius pakeitė darbas prekybos centro kasoje. Už ką Rūta turėjo atsiprašyti sūnaus? 32 Rūta Gajauskaitė dar prieš 4 metus buvo niekam nežinoma lietuvė. Ji 10 metų gyveno Airijoje ir su sūnumi sugebėjo susikurti ten patogų gyvenimą. Tačiau prieš 4 metus Rūta grįžo į Lietuvą dėl meilės legendiniam dainininkui Arvidui Vilčinskui. Rūta tapo 4-ąja jo žmona. Tačiau jų santuoka iširo nepraėjus ne 2 metams. Šiandien Rūta atvirai papasakos, ką jai teko patirti po to, kai ji prieš metus nusprendė išsiskirti su žinomu vyru. Tai brendo tas reikalas, brendo. Ilgai galvojau. Negaliu pasakyti, kad aš vai taip pukšt ir išėjau. Ne, taip nebuvo. O tai nebandėt gelbėti santuokos, nu kažką bandžiau, kalbėtis? Aš bandžiau. Aš labai stipriai bandžiau. Visuomenėje vyrauja nuomonė, kad moterims, kurios gyveno su žinomais scenos vyrais, gyvenime pasisekė. Jos mėgaujasi prabangiu, linksmu gyvenimu ir gali nieko neveikti. Tačiau faktas, kad Rūta dar gyvendama su Arvidu įsidarbino Jonavos prekybos centre kasininkė, yra iškalbingas. Man tikrai nebuvo lengva. Ne dėl to, kad dirbti kasininkė prekybos centre, ar ne, bet dėl to, kad čia tik tai skyrybos ir tarkim, aš sėdžiu kasoje, o žmonės, o čia ji, ir taip žiūrėdavo į mane, tarsi aš daryčiau kažkokią tai nuodėmę, kad aš dirbu, ar ne, kad aš dirbu tą kasininkę, tartu man turėtų būti gėda, ar ne. O viskas, ko aš norėjau, tai tik tai, kad mano sūnui netrūktų. Nieko netrūktų. O tau buvo gėda, kai žmonės šimždėjasi? Ne, gėda nebuvo, tiesiog būdavo labai nemalonu ir dar tu tuo metu esi labai jautri, tarkim, po skyrybų, ar ne, ir kai tave bado pirštais, tai ir tu jautiesi, kad tu kažką blogai darai. Ir būdavo, aš nubėgu greitai, netgi raminamų įkalų ir tada einu dirbti. Va taip buvo. Rūta yra vieniša mama. Ji augina 9 sūnų Vytautą. Rūta iki šiol negali savo atleisti, kad paklausiusi širdies balso, ji sugriovė ne tik savo, bet ir sūnaus gyvenimą. Arijoje Rūta dirba prekybos centro vadybininkė ir galėjo savo sūnui leisti viską. Turėjo namus, keliavo atostogauti egzotiškus kraštus, o sūnui išsirinkus tą miestą ar naują žaislą, ji viską nupirkdavo net nežiūrėdama į kainas. Airijoje aš galėjau sau leisti absoliučiai viską, ką tik tai norėjau, aš galėjau skraidyti po pasaulį, aš rengdavausi vardiniais prabangiais rūbais, mano sūnus turėjo žaislų krūvą pusę kambario ir visur. Mes pirkom, ką norėjom iš tikrųjų, tikrai labai gerai gyvenom, taupyt gal taip netaupėm, dėl to aš čia grįžau tikrai ne kažką susitaupus, nes aš tiesiog gyvenau ir gyvenau gerai. Ir viską praradau. Ir viskas nuo nulio dabar. Gailėjaisi? Kaip baigėsi santuoka, kad šito sprendimo grįžti į Lietuvą? Stipriai gailėjausi. Juk aš viską praradau, aš jaučiau begalinę kaltę prieš savo sūnų, nes mes ten iš tikrųjų turėjom viską. Tiesiog mes einam apsiprekit, aš tada sportavau stipriai, lankiau, turėjau asmeninį trenerį, valgiau tikrai prabangų gerą maistą, tai pasiėmau tą karutį,
prisidedu pilną ir vaikas eina paskui, ai čia tas dedu, ai čia šito noriu, vėl dedu, nu ta prasme žaislų, jisai sukrauna, aš net nežiūriu. Tai tiek ir tiek mokėti sumoku, nu tiesiog viskas, va taip gyvenom. O čia yra kitaip, čia vaikus atveju. O čia yra kitaip ir buvo jam labai sunku paaiškinti, kad Vytuk, dabar mes neturim tiek pinigėlių, kad galėčiau tą nupirkti šitą mašinytę, ar ne? Kodėl? Kodėl, mama? Kas yra? Juk aš noriu, bet aš neturiu pinigų. Važiuojam į Airiją. Ir iki šiol būna jisai, mama, važiuojam į Airiją, juk ten buvo ir namas, ten ir tas, ir tas. Bet koks paradoksas, ar ne? Vieniša mama Airijai gali geriau gyventi, negu taip. Čia su žinomu senos vyru poroj. Taip, ten yra, nu, už vaikus moka didelius pinigus. Padėjo, aišku, ir mano Vytuko tėtis, pirmas vyras, mums irgi padėjo. Prisidėdavo prie to gerbuvio. Ir aš dirbau gerą darbą, gaudavau tikrai nemažus pinigus. Trejas skyrybos daugelį moterų būtų pakankama priežastis susimastyti, kad vyras nepastovus, o gal ir netinkamas kurti šeimai. Tačiau tuomet Rūta apie savo išrinktąjį tokių kalbų nenorėjo klausytis. Dabar patartum moterim kreipti dėmesį, kad jeigu vyras yra tris kartus vedęs ir išsiskyręs, kad vis dėlto tai yra ženklas, į kurį reikia kreipti dėmesį. Labai gerai gyvenime, kai tu vadovaujosi savo širdele ir eini paskui ją, bet dar geriau, kai tu įjungi protą. Vat, o čia pas mane to nebuvo. Aš tik tai jau, kur vedė širdis, mačiau tik tai gražius dalykus. Ar ne, jį tikrai mažai pažinodama mačiau savo gerą gyvenimą Airijoje ir grįžau į Lietuvą. Visiškai trumpai pagyvenę apsiženijom, tarkim, ar ne, tai čia irgi yra nesąmonė, tu turi žmogų ištyrinėti, bent jau metus, du, paskui jau gali daryti tokius sprendimus, kad jau prisiekt būti iki gyvenimo galo kartu. Gyvendama su Arvidu, Rūta tapo renginių vedėja ir netgi pradėjo mokytis šios specialybės. Atrodė, kad porai puikiai sekasi ne tik gyvenime, bet ir scenoje. Jie kartu važiuodavo koncertuoti ir privačiose šventėse buvo puikus duetas. Aišku, labai įdomu pamatyti tą užkulisinį pasaulį, tas kameras, tuos įžymius veidus, kur tu matai per televizorių, bet buvo daug ir tokių neigiamų dalykų. O ką tu pamatėjai tose užkulisiuose, kas nuo tau šoką sukėlė? Tiesiai šviesiai sakyti? Nu, tarkim, alkoholis. Kiekvieną dieną prieš lipant į sceną po jos? Nu, taip. Ir prieš gerai padaro, ir po dar. Ir paskui su taksi važiuoja namo, tarkim, ne? Kas turėjo nutikti, kad Rūta atsisakė galimybės būti pramogų pasaulio dalimi? Šiandien ji iš naujo kabinasi į gyvenimą, tapo vyrų kirpėja ir pradės dirbti netrukus duris atversiančioje vienintelėje barzdas kučių kirpykloje Jonavoje. Per Arvidą tau teko pažinti daug pramogų pasaulio vyrų, ar ne, pamatyti užkulsius. Iš tikrųjų tie scenos vyrai ir alkoholis, moteris kitos, tai praktiškai neatsiejami dalykai. Aš manau, kad taip. Aišku, ne visus tai liečia, bet dauguma tai tikrai manau, kad neatsilaiko tų tokių dalykų negerų. Tau neprimtinas toks gyvenimas? Visiškai ne. Kai Rūta ir Arvidas tapo pora, jie labai pyko ant bičiulių dėl vis prikišamo 29 metų amžiaus skirtumo. Tačiau dabar jis supranta, kad artimieji visgi buvo teisūs. Labai retai tokios poros gyvena ilgai ir laimingai. Ne, aš turėčiau pasakyti, kad Arvidas ne šeimos žmogus. Tikrai ne, o aš esu ta moteris, kuri galėtų prisiauginti daug gėlyčių aplink namus, šiltnamį turėti, laistyti, ravėti, nu, vat aš tokia. O čia buvo visai kitoks gyvenimas. Bet ir už tai aš jam dėkinga, už kiekvieną potyrį ir aš tikrai dabar esu daug stipresnė moteris, ar ne? Prieš tai buvau naivi mergaitė, o dabar aš jau save galiu pavadinti moterim. Ar tau davė žinomumas kokios nors, nežinau, naudos? Naudos? Ne. Tai gal nemokėjai pasinaudoti, kažkaip išnaudoti tinkamai? Galbūt. Galbūt. Krūva blogų komentarų, smerkimų ir taip toliau. Nieko gero nedavė.
Tai moterys negalvokit naiviai, jeigu susidėsit su vyresniu vyru ar nežinomu, kad čia jums bus kažkokia tai didelė nauda iš to. Nu, nebent jisai labai daug pinigų turės. Bet ar turi pramogų pasaulio vyrai, scenos vyrai daug pinigų? Ne, ne, čia mitas, tikrai ne, ne, bet tie laikai. Ne. Tai reiškia, tas demonstruojamas prabangus gyvenimas, tai kad truputėlį fikcija, ar ne? Tikrai taip. Vienas kostiumas gražu, žodžiu. Arba tu. Nebesirimtum vyresnio vyro? Nu, jeigu įsimylėčiau, juokauju. Ne, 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 niekada. Niekada. Tu gali jaustis šalia to žmogaus menkesnė, nes jisai turi daug daugiau patirties už tave, ar ne? Ir jisai gali tave menkinti. Gali. Už tai. Tu žinai, ką tai reiškia? Aš žinau, ką tai reiškia. Jonavoje sklinda kalbos, kad naujai 61-erių Arvido simpatijai vos 22. Tačiau Rūta sako nieko apie tai negirdėjusi. Mūsų niekas nebesieja. Tad kodėl turėčiau domėtis jo asmeniniu gyvenimu? Su amžiumi tik jaunėja jos. Nu, o ką? O ką jisai praranda? Jeigu jos tos merginos pasiduoda, kodėl jam imti vyresnį, jeigu jisai gali turėti jaunesnį? Ar ne? Jis nieko nepraranda. Viskas tvarkoja. Rūta, bet dabar tu iš savo patirties gali pasakyti, kodėl tos jaunos merginos susižavė, jau čia net nei tėvus, gal net į senelius tinkančių vyrų, ar ne? Kas jas taip žavi? Kad jos taip žinomos? Nežinau, kodėl, nes man tai būdavo... Kadangi aš su tokia labai mylinti Lietuva, aš juos pasilgdavau ir tuo metu gyvendavau Airijoje, tai aš nors ir jauna, bet klausydavau jo dainų. Ir jo dainos, nu, mane, tiesiog man širdį liesdavo, ar ne? Ir atrodo, Dieve, koks jis geras žmogus, kaip jisai dainuoja jausmingai, kokie žodžiai čia grįžtų. Nu, vat, mane tas sužavėjo, jo dainos, o ne tas kažkoks tai žinomumas. O tai kiek, kad gali būti nuo širdį meilį 22 metų merginos ir 3 kart vyresnio vyro? Visko gyvenime būna. Man sunku pačiai tai patikėti, bet būna. Po skyrybų Rūta gyvenimą pradėjo, kaip sakoma, nuo nulio. Ji labai džiaugiasi, kad Airijoje gyvenantis sūnaus tėvas nepamiršo savo vaiko. Susitinka su juo, kada tik gali, bei prisideda finansiškai. Tai kaip tas savo gyvenimas atrodo? Nuo ko pradėjai? Susikrovė daiktus ir išėjai? Susikroviau daiktus ir išėjau į tokį mažą butuką vieno kambario. Lova man, lova vaikui, ar ne? Dirbau tam prekybos centre. Dar va, turiu hobį veriu papuošalus, iš čia užsidirbdavau. Aišku, tėvai padėjo ir labai stipriai, ir morališkai, ir finansiškai, kaip tik tai galėjo. Man sunkiausia ir iki šiol, bet aš sakau, aš jau savo atleidau. Man sunkiausia buvo suvokti, kad aš palikau tą gerą gyvenimą, patogų ir tikrai tvirtą ir su tikrai gera ateitim. Viską palikau ir dabar aš jau nieko neturiu. Nei vyro, nei kažkokių tai pinigų ar ne. Nieko, vat, kad viską reikia pradėti vėl nuo nulio. Tas buvo sunkiausia. Ar tau prie santoką kas nors sakė, Rūta, atsipeikė, ką tu darai? Sakė. Sakė ir kratė ir sakė. Bet aš jau tokia esu užsispyrus ir... Netikėjai, ar ne? Sakyk tu man, ką nori, man širdis sako taip. Kas... Buvau įsimylėjus. Buvau įsimylėjus, nu taip. Iš tikrųjų, taip buvo. Dailių bruožų. Du kart išsiskyrusi. Liekna tamsia plaukė Rūta negali patvirtinti, kad vienišoms mamoms Lietuvoje sunku susirasti mylimą vyrą. Anaip tol, po skyrybų gana greitai šalia Rūtas atsirado 5 metais jaunesnis mylimasis. Nu, man visai nesunku buvo. Aš vat kaip kai ir su savo draugu susipažinau ir pačią pirmą dieną sakau, bet žinok, aš turiu vaiką iš karto, net nežinau, ar aš būsiu su juo, ar mes liksim draugai, ar panašiai. Bet aš iš karto pasigyriau, kad aš turiu sūnų, aš iš karto pasakiau. Su Jonava Rūtas niekas nesieja. Ji čia liko tik dėl dabartinio savo draugo. Jei ne jis, senai būtų susikrovusi lagaminus ir iškeliavusi atgal į Airiją. Dabar jaučiuosi kaip niekad laiminga ir mylima, sako Rūta. Kuo jis tave sužavėjo? Turbūt tu buvai vis tiek atsargi po tokių patirčių gyvenimo. Jis sužavėjo savo labai gerų humoro jausmo, savo pozityvumo. O tuo metu man to labai stipriai reikėjo.
Tai aš galiu pasakyti drąsiai, kad jisai ištraukė mane iš tos juodos duobės. Nors aš tikrai po skirybų sakiau, jokių, nieko nereikia, nu, bet gyvenimas yra toks, čia turbūt lemtis buvo. Jeigu mano draugas dirba darbe, o vaikas ateina ir klausia, mama, kada jis grįš? Mama, o kada jis grįš? Po valandos ateina, o kada jis grįš? Tai čia, manau, pasako daugą, ar ne? Ir jie irgi turi laisvalaikį savo, vasarą eina futbolą žaidžia, ar ne? Prie kompiuterių įvairių žaidimus. Nu, mano draugas yra truputį jaunesnis už mane, nu, ne tiek daug. Tai va, ir jie puikiai sutarė, jie kaip draugai, aš kartais net papikstu. Rūta neslepia. Vakaruose vaikai visai kitaip auklėjami nei Lietuvoje. Ten jiems leidžiama viskas. Todėl grįžusi į Lietuvą, Rūta iš aplinkinių išgirdo, kad jų manimu, ji visiškai neauklė sūnaus. Tad prisitaikyti buvo sunku. Rūtai su sūnumi ne kartą teko lankytis ir pas specialistus. Visi galvojo, kad jis iš vis neauklėtas vaikas. O Airijoje tai yra normalu. Tai jam buvo labai sunku, vėlgi mokslai, jis Airijoje buvo pradėjęs į mokyklą eit. Viskas keitėsi. O kaip tu paaiškinai vaikui? Tai neatsitiko per vieną dieną. Mes ėjome ir pas specialistus, tiek aš ėjau, tiek jisai. Iš tikrųjų labai sunku. Ir po truputį, metai, du, jisai pradėjo priprast. Ir dabar iš tikrųjų jisai yra pats nuostabiausias vaikas. Tikrai, pats nuostabiausias vaikas. Ir aš tikiu, kad jisai užaugęs supras mane. Ir atleis už visas mano klaidas. Žinot, aš neseniai tik tai pati savo atleidau. Tik neseniai. A jo atsiprašiai? Vaiko? Atsiprašiu. Bet sako, viskas gerai, mamyte. Svarbu, tu laiminga. Ar dar kaip nors sūnų buvo paveikęs tas nepastovus gyvenimas? Taip, jisai netikėjo. Aš kai su savo naujų draugų pradėjom draugauti, ar ne, jūs vis tiek išsiskirsit. Nes matėsi, kad jisai pamilo mano tą draugą, ar ne. Bet mama, jūs vis tiek išsiskirsit. Ir jisai tarsi prieštaraudavo, mato, kad viskas gerai, viskas tvarkoj. Tarsi maištaudavo ir mus skaudindavo, sakydami, ai, bet po kokių 2-3 metų jūs vis tiek išsiskirsit. Tai paveikė vaiko psichiką. Tai va, aš dėl to save ir stipriai kaltinu. Dabar vis dar, nežinau, bandai įtikinti, kad kažkada gyvenimas nusistovės ir jis turės šeimą. Jis jau taip nebesako ir aš meldžiu Dievo, kad šį kartą tikrai viskas būtų gerai. Nežinau, kaip bus, kas bus, mes niekada nežinom, ar ne, kaip ta ateitis susiklostys, bet meldžiu Dievo, kad viskas būtų gerai.